Aišku, savo futbolininko karjerą Mantas Rusys pradėjo būtent čia. Jojojojojoj! Kas čia vyksta? Koks įvartis į Kauno Hegelman komandos vartus? Na, fantastiškas smūgis. Jeigu neklystu, 14-asis numeris iššovė čia, taip. Tomas Budrys, fantastiškas. Tiesiog nepavyksta tų progų realizuoti. Čia Ugnius Lekečinskas. Ir vėl dešiniajame krašte. Bėdos, čia smūgis ir rezultatas yra lygus. Klaudijus Upstas dabar jau atsidūręs kairiajame atakos krašte. Ta rezultatą sugeba išlyginti ir na, tai tik parodo, kad Hegelman Litauen komanda tikrai... Aišku, Hegelman Litauen tą norėtų papieštarauti. Armanavičius, jo smūgis ir įvartis. Štai taip, 2-1, tik pakalbėjau, kad Hegelman Litauen norėtų viską paspręsti kiek įmanoma greičiau. Ir dabar Vilius Armanavičius šauna iš toli. Tiesa, čia priekaištai jau Plungės Babrungo komandos vartininkui. Tu buvo galima girdėti savų žaidėjų replikas. Oi, čia jau ir trečiasis įvartis. Vėl Vilius Armanavičius. Pradėjo Hegelman Litauen komandą žaisti ir įjungia aukštesnę pavarą. Dabar jau pradeda, na, po truputį, turbūt galima sakyti, ir triuškinti varžovus. Dabar jau gynėjai ataka. Oi, geras perdavimas, Aurimas Raginis. Na, dabar jau reikia mušti įvartį ir tas įvartis yra mušamas. Tiesiog per daug laiko turi Hegelman futbolininkai gavę kamuolį baudos aikštelėje. Na, pažiūrėkite, vienas lietimas. Na, taip, antruoju lietimu jau mušė Aurimas.